Užkulisiai per 5 TV. Sveiki gyvi. Artėjant šventėms Užkulisiai per 5 TV kviečia į susitikimą su dokumentinio kino režisierė Giedrė Žickytė, kuriai svarbiausia, kad žiūrovui po filmo pajustų stipresnį norą gyventi. Kurie neieško lengvo kelio, net pasakodama istoriją apie skausmingus dalykus, visada joje atranda šviesos ir grožio, kurio pasidalina su mumis visais. Režisierės Giedrės Žickytės šypsena tokia pat plati, kaip ir jos dalymasis visą kuo su ją supančia aplinka, kurie per dieną duoda kelis interviu, paskaitos metu įkvepia siekti savo tikslų Vilniaus Dailės akademijos studentus, o vakare švyti pristatydama filmą auditorijai. Ji nuolat skambiai juokiasi, nors su kameromis ją sekiojame dokumentinio trumpametražio filmo, kurto kartu su kolege iš Čilės Maite Alberdi Aš čia tik svečias nacionalinės premjeros dieną. Pasaulinė kūrinio premjera jau įvyko prieš pusmetį tarptautiniame festivalyje Vision du Hel Šveicarijoje ir nuo to laiko filmas sėkmingai skina laurus prestižiniuose festivaliuose. O šiandien Giedrei tiesiog šventė. Būtent pirmuoju filmo demonstravimo metu režisierė prisipažino, kad jaučiasi tarsi apsinuoginusi, itin pažeidžiama. Tikrasis jaudulys tai yra prieš tą patį pirmąjį filmo parodymą. Aš negaliu būti per filmą, aš išeinu, man per daug daužiasi širdies, man taip yra baisu. Man atrodo, kad viskas blogai, kad taip ilgai, filmas toks ilgas atrodo. Nu, tai yra tokia kaip priešgimdyvinė būsena, tau esi toks pažydžiamas. Aš po kiekvienos savo premjeros, aš tikrai prisipažinsiu, aš grįžtu namo, yra glėbys gėlių, glėbys sveikinimų, gražiausių žinučių, nes nespėjai atsakyti, nes jų tiek daug. Bet vidu yra tokia tuštuma ir net negali paaiškinti iš kur. Ir tiesiog ašaros upelių pradeda lėtis. Nors atrodo, tu ten ir vyno išgeri ir tave visi sveikino, bet gal visa įtampa, gal visas stresas išsiliejo. Atsiveria nepaprasta tuštuma, tokia skausminga, labai nemėgsta to būsenos. Bet paskui praeina kažkiek laiko ir pradeda grįžti, pavyzdžiui, žiūrovų laiškai. Galų gale herojai mano, nes aš dirbu dokumentiku, kad tai yra toks prasmingas dalykas, pamatai, kad jiems tai buvo reikalinga. Ir va visas šitas atsakas, jis po truputį užpildo tą tuštumą, tu tarsi vėl susirenki. Ir tada, jeigu to nebūtų, tai tu save susinaikintum. Šis etapas permainų. Režisierė pradeda kurti naują filmą, kraustosi į naujus namus sostinės centre, kuriuose mūsų susitikimas neįvyko dėl filmavimui per skambios akustikos ir baltų nuogų sienų. Visi paveikslai ir apdovanojimai dar net neiškraustyti iš dėžių. Tam paprasčiausiai neužtenka laiko. Nors susitinkame ne pirmą kartą, vis nusimušinėjame nuo tų prie jų skreipinio ir atvirkščiai. Giedrė prisipažįsta, kad net į savo būsimą vyrą pirmas dvi savaitės kreipėsi jūs. Su ambasadoriumi Eitvydu Bajarūnu šią vasarą sukurta santoka, kuriai suteikia tiek vidinės ramybės, kad jis sugeba nuveikti dvigubai daugiau, negu pajėgtų įprastai. Kurie neieško kompromisų. Jis savęs kelia į dvi dalis ir 100% atsiduoda tai sričiai, kurią tuo metu užsiima. Šeima ir kinas – dvi didžiosios jos gyvenimo meilės, padedančios vis nuodugniau pažinti prasmę. Filmų kūrimas yra bandymas suprasti, kaip šitas pasaulis sutvarkytas. Aš kažko nesuprantu ir aš tai keli klausimą per filmą. Tai nereiškia, kad man mano filmas duos atsakymą, bet jis man duos gal kažkokią nuojautą. Tuos suvokimus labai sunku įstatyti žodžius, jie yra daugiau būsena. Žinot, būna koks jausmas pažiūrėjus gerą filmą arba perskaičius gerą knygą arba netgi būna tokie, kad kokiu nepaprastu žmogum susitikus pabendravus. Tu keliom sekundėm esi tarsi pakilėtas virš kasdienybės, virš tos būties. Ir toks jausmas, kad tau kažkas pradarė durelės į tą kosmosą. Tokį trumpai, kaip ta visa tai yra surėdyta. Tai bet tas jausmas, kad tau tarsi blyksteli kažkas va taip galvoja, wow, paskui po kiek laiko tu vėl nusileidi ir vėl gyveni, bet jau tu kažkur buvai. Ir tada tu kitaip dalykus suvoki.
Dar būdama aštuntokė, mergaitė rašinėlėje pati sau įvardijo, kad nori kurti filmus. Tačiau jos tėvai, architektai, šiaip jau visada suteikdavę laisvę pasirinkti pačiai, tą kartą dukterį perspėjo, kad tai gana vyriška profesija. O ir ji pati juto, kad šiai veiklai reikia ypatingos asmenybės brandos. Taigi pasirinko studijuoti žurnalistiką. O dabar, smagiai juokdamasi, prisimena pačią karjeros pradžią. Man buvo 15 metų, aš tada dirbau Berods Respublikoje, buvo toks įskyrus 16-mečių. Ir dariau savo patį pirmąją gyvenimą interviu. Ir ne su bet kuo, o su pačiu Andriu Mamontovu. Aš tam interviu ruošiausi, aš nežinau kiek. Aš buvau susirašiusi ant papiriuko ir aš mokiausi tos klausimus. Mokiausi. Ir mes susitikom su Andriu Mamontovu ir aš turėjau jo pradėti klausti. Ir aš po pirmą klausimą aš pamiršau. Ir man taip pasidarė baisu, kad aš pamiršau tą klausimą. Jis man kažką kalba, aš jau negirdžiu, ką jis kalba, koks tas mano kitas klausimas. Ir aš tada grinai, kaip mokyklai bandžiau ten pasižiūrėti. Ir jis atsako, tu nebijok, tu gali pasižiūrėti. Tokių baimių Giedrė jau seniai nebekyla. Ji džiaugiasi, kad turi klausimų savo herojams ir kad randa laiko pasiruošti prieš susitikdama su jais. Tačiau viso to, ką pasiekė, šiandien nebūtų, jeigu nedėstytojo amžina atilsiai Skirmanto Valiulio paskatinimas tikėti savo talentų ir šio žmogaus išugdyta meilė kinui. Režisierė atsimena, išžiūrėjusi visą Paolo Pozolinio retrospektyvą, įsitaisiusi ant grindų festivalyje Kino pavasaris. Įsidrasinusi ėmėsi kurti filmą apie senamiesčio sielą Artūrą Barysą Barą, kurį ji ir filmavo, ir bemiegėmis naktimis pati montavo. Neveltui šis darbas jai pelnė pirmąją, todėl ir pačią brangiausią – sidabrinę gervę. Toliau mergina režisavo reklamą, studijavo televizijos ir kino režisūrą, bei fotografiją ir nepaliovė siekti savo svajonės, kad ir kas nutiktų. Vėliau charizmatiškoji moteris kūrė daugumai turbūt puikiai žinomus filmus, kaip Mes žaidėme revoliuciją, bei Ypatingai meistras ir Tatjana. Šis buvo jos asmenybei lūžinis, kertinis filmas, padėjęs daug suprasti apie pačią save. Kai aš pirmą kartą prisiliečiau prie savo filmo herojaus Vito Luckaus gyvenimo ir jo kūrybos, suveikė, nu, tarsi toks kaip veidrodžio principas. Tu pasižiūri ir tu atrodo, pamatėjai pats, nu, atrodo pats save. Ir atrodo, pažinau tokią asmenybės dalį savo, apie kurią aš net neįtariu, kad netokia egzistuoja. Iškėliau tokius klausimus, kuriuos niekada anksčiau pati nebuvau savo iškėlus. Čia labai asmeniška. Nu, daug tokių apie ribas, apie supratimą, kad nėra to, tarkim, saugaus viduriuko, ne? Bet vis tik, tu gali rinktis, ar ten saugus viduriukas, ar tada kažkas daugiau ypatingo, bet jeigu tu kažko nori daugiau, tu turi būti pasiryžęs ir kažką paukoti. O kur yra vis dėlto ta riba, kai jau tas baigėsi pažinimas ir prasideda praradimas. Ir tas riba, jinai yra nežinoma. Taip Giedrė per daug netviraudama, tarp eilučių užšifruoja savo asmeninę patirtį. Tuo metu naujasis Skanoramos žiūrovams pristatytas filmas apie Alzheimerių sergančią baskę senolę sukelia ir juoką, ir liūdėsi. Sunku patikėti, kad tai nesurežisuotas filmas, o dokumentika. Sakoma, kad grožinėme kine Dievas yra režisierius, o dokumentikoje pagrindinis režisierius yra Dievas. Matyt, Giedrė išmoko susitarti su juo. Tu turi pasitikėti gyvenimu, ar tavo gyvenimas tada tą atneš, ir tada tiesiog surasti formą, kaip tai, ką tau padovanojo gyvenimas, kaip tą pateikti. Ir to gali tau atnešti dovaną gyvenime, bet tu net nepastebėsi tos dovanos, arba jai neteisingą vietą įdėsi ir jis praras visą savo stebuklą. Aš labai mėgstu dokumentinį kiną. Jisai duoda tokių scenarijų, kokių tu gyvenime negalėtum pats, man atrodo, išrasti. Režisierius Viktoras Kosakovskis yra pasakęs, kad dokumentikos kūrėjas negali būti geras žmogus, nes turi rodyti viską taip, kaip yra, nebijodamas įžeisti ar atskleisti negražios tiesos. Giedrė šiai minčiai nepritarė. Jai svarbiausia – žmogiškumas, etika ir atsakomybė prieš savo herojus. Tu dirbi su tikru gyvenimu ir jie po to turės gyventi. Yra didžiausias iššūkis, kaip pasakoti apie sudėtingus dalykus nesužeidžiant. Ir atverti gylį, bet tuo pačiu neįžeisti to žmogaus ir išlikti labai etiškus jo patirčiai. Kruopščiai rinkdamasi savo personažus, ji daug išmoksta iš jų. Visus Giedrės filmus sieja įvairiausiais rakursais interpretuojama laisvės tema. Tai vienas svarbiausių dalykų gyvenime ir pačiai kūrėjai. Laisvė man yra tai būti tokiu stipriu, kad nebijoti būti savimi. Tai yra suprasti, kas tu iš tikrųjų esi ir ką tu nori daryti šiame gyvenime. Dabar aš atsimenu, kai man buvo 20 metų, ar kai dabar, tai aš manau, kad aš esu žymiai laisvesnė.
Ištvermingumas, darbštumas, vyrojančios Giedrės charakterio savybės. Nors menininkė prisipažįsta, kad jeigu dar kartą reikėtų nuo pradžių pakartoti savo karjeros kelią, tiek jėgų ir laiko nebepajėgtų skirti. Režisierė tobulina filmus iki paskutinės sekundės, vis įtikindama pavargusią komandą nepasiduoti ir siekti maksimalaus rezultato. Nepaisant tokios intensyvios veiklos, Giedrė yra labai pareiginga mama, galinti didžiuotis ne tik kylančią pasaulinę karjerą, bet ir artimų bei nuoširdžių ryšių su 12-mečiu sūnumi Teodoru. Aš ką darau, aš maksimaliai tam atsiduodu. Tai kai jisai gimė, aš 1,5 metų jį auginau ir aš, kai jisai augo jau 1,5 metų, jau tada jam reikėjo socializacijos, aš po truputį grįžau mokslus ir kažkaip tas mūsų atsiskyrimas ir po truputį mano grįžimas į karjerą kažkaip labai organiškai susidėliojo. Aš labai džiaugiuosi, kad jisai neturėjo jokių auklių, nieko, mes kažkaip kartu buvom. Tai dabar kaip ir tas ryšys yra, aš iš tikrųjų labai stengiuosi pietų metu, va taip grįžti, pažiūrėt, kad šviežia morkytė būtų nuskusta. Jis sako, kažkada ten buvo Maksimai, buvo skelbimas, ten ieškom pardavėjo, sako, mama, bet jeigu tu dirbtų Maksimai, sako, aš jas iš viso nematyčiau. Tada aš supratau, kad jis manęs kažkiek mato. Giedrė yra itin moteriška kūrėja, taigi kuo ramiausiai paneigia stereotipus. Kad ir kaip būtų sudėtinga rasti laiko sau, kartais jis sugeba nusilakuoti nagus montažinėje, laukdama, kol konvertuojama medžiaga. Aš kažkada bandžiau, kai tik pradėjau kurti, apsimetinėti. Man atrodė, jeigu aš nusikirpsiu plaukus ir aš buvau nusikirpus, va taip trumpai plaukus ir nešiosiu tik tai džinsus, tada reiškia, kad aš jau galėsiu vadintis kūrėja. Bet tai yra tas pats mitas ir tu jo labiau save įstatai į rėmus, jeigu tu bandai kažkokio tokio šablono. O man patinka ir aš kaip ir pažinau savo tą kitą pusę, o man nusispjauti. Aš visai kitus klausimus keliu savo filmais ir aš kuriu filmais, o čia man tokie maži gyvenimo malonumai ir jie irgi turi būti. Dabar jau moteris nieko niekam nesiekia įrodyti ir tiesiog mėgaujasi būdama savimi, neneigdama, o puoselėdama savo moteriškumą. Nors grimo meistrė ir gera Giedrės draugė Vaida Venskutė prasitarė, kad tokią vizažistės kėdėje besimakaluojančią, nenustykstančią merginą retai besutiksi. Ji tokia pat nerimstanti kaip ir jūra, prie kurios menininkė vizat išsiruošia, vos tik turi kiek daugiau laiko, nes greičiausiai atsigauna ir geriausiai pailsi po filmavimų būdama gamtoje. Ko ne kiekvienas projektas pateikia išbandymų, Giedrė prisipažįsta, kad atsidurti aklavietėje natūrali ir turbūt įprastinė filmo kūrimo proceso dalis. Lygiai prieš metus mes važiuojom Amerikoje, buvo labai labai sunkus filmavimas, nes Amerikoje atstumai milžiniški, daug ko mes ten nežinom, susiturėm su tiek daug visokių problemų. Ir aš atsimenu, važiuojam ir taip pagruodžiame nuo ir žiūri tos namus palei kelią, kur pasipošė kalėdom lemputės. Ką aš čia darau? Bastausi kažkur visai kito pasaulio pusė, o jau kalėdos už 1,5 savaitės. Apimi toks liudesys. Noriu namo pas savo šeimą ir tiesiog ramiai puošti eglutę kalėdom. Filmo kiekvienas kūrimas atrodo yra, čia nieko nebesigausiu, čia nėra filmo. Aš iš tikrųjų turiu tokį kvailą vaikišką tikėjimą, kad jeigu ten kažkur nesigavo, vadinasi, tenai nebuvo lemta ir aš turiu kažką kitką išrasti, kas tai pakeistų. Kiekvieną kartą tu susiduri su kažkokia situacija ir arba tu eini kompromisą, tada yra patogu. Bet jeigu tu neini kompromisą, tada tu gimsti kaip režisierius. Vienos iš didžiųjų savo gyvenimo aistrų, kino, po visą pasaulį blaškoma Giedrė, nuolat išsipakuoja ir vėl iš naujo kraunasi lagaminus. Jeigu tik pavargsta, iškart savo primena, kad pasirinko tai jį pati, niekieno neverčiama. Šį kartą, vardan naujausio projekto, filmo Šuolis, apie vieną garsiausių pabėgėlių iš Sovietų Sąjungos, jūreivį Simą Kudirką. Šį filmą išvysime ekranuose po poros metų. Be kompromisų mylėdama ir kurdama, Giedrė atiduoda visą save. Nes, kaip jis sako, anksčiau ar vėliau mes numirsime, o filmai liks. Šiuo metu ji kaip tik grįžo iš dar vienos kelionės į savo naujus namus, kuriuose net nebejoju. Esamiems ir pusimiems apdovanojimams vienos lentynos neužteks.
Nuoširdžiai dėkoju už dėmesį ir linkiu pasitikti šventes su šviesa širdyje. Sudie ir iki susitikimo naujaisiais metais.